prisijungę prie naujo YouTube kanalo pavadinimu Kripto idėjos. Kadangi šis epizodas yra pirmas, trumpai prisistatysiu. Esu Aurimas, nusprendžiau sukurti šį kanalą, kad išplėsčiau lietuvių supratimą apie kriptovaliutas ir jų panaudojimo būdus. Kriptovaliutomis domiuosi nuo 2013 metų. Pirmą kartą vadinamąją baltąją knygą White Paper perskaičiau taip pat 2013 metais. Nuo to laiko mano susidomėjimas šiomis naujomis valiutomis tik augo. Kanalo tikslas yra plėsti lietuvių supratimą apie kriptovaliutas. Didžioji dalis šio kanalo bus skirta edukacijai. Lietuvoje matau vis daugiau atsirandančių vadinamų scam. Tai yra apgaulės projektų. Tikiuosi, šis kanalas padės jums atskirti apgaulę nuo tikrovės ir padės įgyti papildomų žinių. Idėjų video struktūra bus suskirstyta į 3 dalis. Pirma – edukacija. Antra – naujienos. Trečia – prekyba, tai yra tradingas. Kartais viename epizode turėsime visas 3 dalis, o kartais jos bus kaip atskiri epizodai. Kadangi šis video formatas yra mano hobis, o ne darbas, tai yra mano pirmas projektas socialiniuose tinkluose, tai pirmie epizodai bus kuriami kas kelias savaitės. Jei matysiu, kad susidomėjimas auga ir yra grįžtamasis ryšys su žiūrovu, epizodai bus leidžiami dažniau. Pradėsiu nuo pagrindų, tai yra paaiškinimo, kas yra pinigai. Pinigai yra visuotinai priimtas mainų ir vertės matavimo įrankis, kuris leidžia žmonėms apsikeisti prekėmis ir paslaugomis, o taip pat įvertinti tų prekių ir paslaugų vertę. Pinigai būna fizinėme arba skaitmeninėme pavidale ir turi būti priimami kaip mokėjimo priemonė. Kad geriau suprastumėte, pateiksiu pavyzdį. Aš randu skelbimą, kad jūs parduodate telefoną. Telefono vertė 1000 eurų. Pabrėžiu ir paaiškinu, vertė, kurią jūs nustatėte pasinaudoję pinigais, yra 1000 eurų. Jūs nenorite gauti aukso ar atlikti su manimi mainų, kur aš duočiau jums kažką kitą, tarkim savo mašiną. Jums reikia likvidžios valiutos, su kuria galėsite lengvai nusipirkti ką tik norite. Tam buvo suprikarti pinigai ir jie reprezentuoja daikto ar paslaugos vertę. Vėliau tęsime pavyzdį. Aš noriu iš jūsų nupirkti tą telefoną. Kaip aš jums sumokėsiu? Lengviausia man būtų sumokėti grinais. Šis būdas būtų labai geras. Aš jums sumoku, jūs paduodate telefoną ir mainai atlikti. Šis būdas neįveltų trečiojo asmens, tai yra mums nereikėtų naudotis banko paslaugomis. Šis apsikeitimas būtų privatus, taigi nereikėtų jaudintis ir laukti pavedimo, nereikėtų pasitikėti banko ar kitą įmonę, kad ji tuos pinigus persiųs. Taip pat nereikėtų mokėti persiuntimo mokesčio, viskas atrodo labai gerai. Bet viena bėda, kad mes turėtume būti toje pačioje vietoje apsikeitimo metu. Jei, pavyzdžiui, gyvenate kitame mieste ar kitoje šalyje, mums susitikti būtų ganėtinai sunku. Ir tai pareikalautų papildomų išlaidų. Ir apsikeitimas neįvyktų. Iškart reiktų palaukti, kol susitiksime. Žinoma, šiandien pasaulyje yra daug galimybių persiųsti pinigus. Elektroniškai per banką. Tai gali užtrukti kelias dienas, jei jūs esate kitoje šalyje ar naudojate kitą valiutą, tarkim dolerius. Yra tikrai daug būdų persiųsti pinigus, bet visada jums reikės trečiojo asmens. Tai yra banko ar kitos įmonės paslaugų. Bankai kartais blokuoja jūsų pervedimus, jie tiesiog valdo jūsų pinigus ir ne visada galite jais pasinaudoti, kaip norite ir negalite siųsti kam norite, taip pat yra dideli mokesčiai už pervedimus, ypač į kitas šalis. Taigi idealus sprendimas įvykdyti sandorį būtų skaitmeniniai pinigai, kuriuos aš galėčiau persiųsti tiesiai jums be trečiųjų šalių, tai yra bankų pagalbos. Persiuntimas turėtų būti greitas ir negali turėti jokių kliūčių persiųsti į bet kurią pasaulio šalį, bet kuriuo metu, tai yra dieną ar naktį. Tikiuosi telefono pavyzdys padėjo jums suprasti, kam buvo sukurtas bitkoinas. Jis atitinka visus šios kriterijus. Bitkoiną gali persiųsti kam tik nori, kur tik nori, bet kuriuo metu. Jis užtikrina anonimiškumą ir išlaiko savo vertę laikui bėgant. Bet apie tai truputį vėliau. Pirma, pabaikime paaiškinimą, kas yra pinigai. Pinigai gali būti išleisti valstybės arba privačios organizacijos, pavyzdžiui, banko, o jų vertė gali būti susita su prekėmis, pavyzdžiui, auksu ar sidabru, arba priimta pagal tam tikras taisykles, nustatytas valdžios institucijų ar kitų rinkos dalyvių. Dabartiniai pinigai eurai ar doleriai yra priimti pagal valdžios nustatytas taisykles ir nėra susieti su prekėmis kaip auksu. Mums nereikia nešiotis aukso su savimi kaip laikais prieš 100 metų. Jeigu valdžios institucijos turi galimybę valdyti, kiek naujų pinigų bus prispausdinta ir jie tai gali daryti iki begalybės. Deja, bet taip yra sumažinimo pirkimo galia ir kyla infliacija. Kiekvienai prekiai nupirkti laikui bėgant reikia vis daugiau ir daugiau pinigų. Pavyzdžiui, 2022 metais Lietuvos infliacija buvo apie 20%, 2023 metais apie 10%. Tai kiekvieno piliečio pirkimo galia sumažėjo 30% per 2 metus.
Tai reiškia, ką nupirkdavai už 100 eurų, dabar turėsi išleisti 130 eurų, apytiksliai. Kadangi vertės stabilumas yra svarbus pinigų funkcijų atlikimui, todėl daugelis valstybių siekia užtikrinti stabilumą ir išlaikyti kontrolę savo pinigų kūrimui ir vertei. Deja, valstybėms ir bankams tai labai nesiseka. Pasižiūrėkime, kaip atrodo dolerio vertės grafikas bėgant metams. Šitame grafike matome pirkimo gale US dolerio bėgant metams. Tai nuo 1913 metų keitėsi pirkimo gale. Tai kiek galėjai nupirkti už $1. Tai visada krito ta pirkimo gale, čia truputį buvo pakilus, bet čia dar buvo pririšta prie aukso, bet po to jau visada į apačią. Tai nukrito 97% dolerio pirkimo gale per tuos 111 metų. Ir kris toliau. Čia neišimtis, galim taip pat pažiūrėti eurą. Euras nuo 97 iki 24, už 1 eurą gali nupirkti tik 56% už to, ką galėjai nupirkti 97. Tai irgi į grafikėlis kiekvienais metais į apačią, kiekvienais metais. Čia matom straipsnį su Turkijos lyra. Tai šitas straipsnis 22 metų rašo, kad bitkoinas yra kaip parašiutas turkam. Kodėl jie taip rašo? Todėl, kad per paskutinius 5 metus kiekvienais metais nuvertydavo 50% Turkijos lyra. Tai, jeigu tu gauni atlyginimą Turkijos lyrom ir po metų tavo atlyginimas, jeigu tu taupėjai, tai per pusę sumažėja per vienus metus. Tai didžiulė infliacija. Grafiką matom. Tiesiog sminga žemyn. Tai labai nestabili valiuta. Ir visas valiutos yra taip, jos visas nuvertėja. O jeigu pažvelgtume į bitkoino grafiką, čia prie US dolerio grafikas, tai ir čia nuo 2012 iki šiandienos matome, kad visada kylantis į viršų. Ir 2012 kainavo $2, dabar kainuoja 58 812. Tai yra saugi priemonė apsisaugoti nuo infliacijos yra pirkti bitkoiną. Matome čia, kad jisai pakilo 2,5 milijono procentų. Tai 25 000 kartų. Kosmiškas kilimas, tokio greičiausiai nebebus, bet jis vis tiek nenuvertės, nes jis turi limituotą skaičių, kiek gali būti bitkoinų. Tik 21 milijonas. O visas valiutos jas tik tai spausdina kiekvienais metais. Reikia pinigų, prispausdinsim, jos prie nieko nepririštos. O bitkoinas 21 milijonas yra fiksuotas ir kiekvienais metais vis daugiau žmonių nori jo nusipirkti ir ta kaina taip kyla. Taigi, daug geriau laikyti savo pinigus kriptovaliutose, negu turėti grinais. Bent jau kažkokį procentą paskirti savo investicijų portfelio į bitkoiną yra tikrai labai naudinga. Taip pat Turkija tapo viena iš patraukliausių lietuviams šalių poilsiui, nes ji tapo pigi dėl nuvertėjusios Turkijos lyros euro atžvilgiu. Dabar metas padėkoti savo sponsoriams, rėmėjams, kurie remia šitą kanalą. Ir tai esate jūs, kurie žiūrite. Paspauskite like, parašykite komentarą, paspauskite subscribe, prenumeruokite. Visą tai labai padės šiam kanalui augti. Ačiū. Turbūt klausite savęs, kuo pinigai ir infliacija yra susijusi su bitkoinu ir kriptovaliutomis. O pasirodo, pirmoji kriptovaliuta bitkoinas buvo sukurta per 2008 metų krizę, niekam nežinomo anoniminio kūrėjo ar kūrėjų pavadinimu Satoshi Nakamoto. Pagrindinis tikslas buvo sukurti decentralizuotą valiutą, kurios nevaldo bankas, valstybė ar žmonių grupė, ir kuri egzistuotų elektroniniu pavidalu ir leistų žmonėms atlikti tiesioginius mokėjimus be finansinio tarpininko, pavyzdžiui, banko ar valstybės. Satoshi Nakamoto norėjo supaprastinti mokėjimus. Dabar, jei mes norime išsiųsti pinigus draugui, įmoniai ar į kitą šalį, kaip mūsų pavyzdyje, mums reikia naudotis banko paslaugomis. Satoshi noras buvo, kad mes visi taptume savo pinigų valdytojais ir galėtume siųsti transakcijas, kur norime, kada norime ir kam norime tiesiogiai.
Taigi bitkoinas buvo pasiūlytas kaip decentralizuota valiuta, kurios nevaldytų bankai ir jį laikui bėgant nenuvertėtų. Nuo bitkoino atsiradimo iki šios dienos bitkoinas ne tik kad nenuvertėjo, bet ir stipriai išaugo ir jo vertė. Deja, jis dar netapo rezervinė valiuta ar puikia atsiskaitimo priemonė. Transakcijos yra ganėtinai brangios ir bitkoinas šiuo metu nėra patraukli atsiskaitimo priemonė parduotuvėse. Dabar bitkoino paskirtis labiau siejama su vertės išlaikymu, investavimu ir spekulacija, kuri ne visada atneša pelną. Bet yra kriptovaliutų, kurios sukurtos pigiems ir greitiems mokėjimams atlikti, bet apie tai pakalbėsime kitose epizoduose. Dabar plačiau apie bitkoiną. Dar pasikartosiu. Bitkoinas yra decentralizuota virtuali valiuta, kuri leidžia žmonėms atlikti tiesioginius mokėjimus be finansinio tarpininko, pavyzdžiui, banko ar valstybės. Skirtingai nei tradicinės valiutos, bitkoinas nėra fizinis ir egzistuoja tik skaitmeninė forma. Jis saugomas skaitmeninėje piniginėje ir yra naudojamas pervedimams iš vienos piniginės į kitą, kaip atsiskaitimo priemonė kitiems naudotojams bet kur pasaulyje, bet kada, su santykinai mažomis mokesčių sąnaudomis. Bitkoino pervedimą galima padaryti bet kuriuo metu į bet kurią pasaulio šalį už nedidelį mokestį ir tam visiškai neprireiks banko paslaugų. Mes dažnai susidurime su tarptautiniais mokėjimais, kurie gali užtrukti ir kelias dienas. Pavedimas daromas per banką, bet naudojant kriptovaliutas, pavedimai atliekami iškart. Pačio bitkoino pavedimas užtrunka iki pusės valandos. Viena iš pagrindinių bitkoin savybių yra jo decentralizuota prigimtis. Tai reiškia, kad jis nėra kontroliuojamas vienos institucijos, o veikia tinkle, kuriame yra vartotojai, kurie naudoja specialią programinę įrangą, dar vadinamai kasėjais, kad patvirtintų ir apdorotų transakcijas. Tai padaro jį labai saugia ir patikima mokėjimo sistema, be centralizuotos kontrolės taško. Per 2008 metų krizę net Lietuvos bankai susidūrė su sunkumais ir buvo uždaryti Snor ir Ūkio bankai. Tai sukėlė daug nepatogumų ir nuostolių šių bankų vartotojams, nes bankas bankroto atveju grąžina daugiausiai 100 000. Bitcoin saugumas yra aukščiausiame lygyje, pats tinklas niekada nebuvo nulaužtas ar sustojęs. Šiam saugumui užtikrinti naudojama kriptografija, jie apsaugo transakcijas ir kontroliuoja naujų valiutos vienetų kūrimą. Iš viso niekada nebus daugiau kaip 21 milijonas bitkoinų. O šis limitas užtikrina, kad valiuta išlaikytų savo vertę laikui bėgant. Bendrai, bitkoinas yra revoliucinis atradimas, turintis potencialą pakeisti mūsų požiūrį į pinigus ir finansus, teikiant saugesnę, decentralizuotą ir efektyvią mokėjimų sistemą, kuri neveikia vienos institucijos kontrolėje. Ačiū, kad peržiūrite edukacinę šio kanalo dalį. Dabar labai greit apžvelgsime pagrindinės šiandienos naujienas. Taigi, pirmoji naujiena apie Donaldą Trumpą ir meme-coiną pavadinimu MAGA, kuris pakilo 52% po to, kai buvo pasikėsinta į buvusį prezidentą. Matome, kad nuo $6 jis pakilo iki $10 ir kapitalizacija pakilo nuo 300 iki beveik 500 per 45 minutės. Čia matome patį video, kaip buvo pasikėsinta. Galite jį peržiūrėti telegraph.com ir perskaityti visą šitą straipsnį. Čia matote taip pat, kad pakilo jo galimybės laimėti rinkimuose ir šis įvykis tikrai sukrėtė visą kripto rinką ir labai didelis nepastovumas dabar rinkoje. Dar viena naujiena apie Bitcoin ETF. Kas nežino, Bitcoin ETF yra biržoje prekiaujamas fondas. Nuo šių metų jau galima nusipirkti Bitcoino ETF biržoje. Tai suteikia daug didesnį prieinamumą nusipirkti Bitcoino didelių korporacijų investuotojams, įmonėms ir netgi bankams. Tai matome, kad susidomėjimas niekur nedingęs, vokiečiai parduoda, o dideli biržos žaidėjai superka Bitcoiną. Matome, kad 310 milijonų nupirko per BlackRock ir Fidelity ir 23 milijonus Grayscale'as, kuris irgi šiaip pardavinėjo, bet dabar irgi dar nupirko. Taigi pirkimas vis dar vyksta. Kita naujiena apie Vokietiją, tai jeigu dar negirdėjote, tai Vokietija Vokietijos valstybė pardavinėja savo bitkoiną. Ir jie atrodo pardavė visus, jie turėjo apie 50 000 bitkoinų.
pačio bitkoino kainai šis pardavimas neturėjo labai didelės reikšmės, kadangi, sakiau, vis dar turime didelį ETF pirkimą ir žinoma mažieji investuotojai, tai visi mes taip pat perkame bitkoiną ir kaina nenukrito labai stipriai. Čia matome, kad bitkoinas turi tam tikrą pasipriešinimą ties 60 000, tai kad keliautume į viršų reikia pirmą pakilti virš 60. Ir tai yra viskas šiandien. Susitiksime kitose epizoduose. Parašykit komentarą apie šį epizodą. Taip pat galite paprašyti temos kitam epizodui. Tai man padės suprasti, kokia auditorija žiūri mano video. Ir taip aš galėsiu patobulinti turinį pagal jūsų norus. Iki!